Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje nuoga tiesa apie Seimą. Jūs įsivaizduokit, Lietuvos Seimas pirmauja Europoje pagal atlyginimus, tiksliau pagal jų skirtumą nuo vidutinės pensijos. Niekur Europoje nėra, kad Seimo nario atlyginimas ir pensininko vidutinė pensija skirtusi 10 kartų kaip Lietuvoje. 10 kartų, ponė Grasilda. Arba vidutinis atlyginimas. 3,5 karto skiriasi alga Seimo nario, kurį čia mes turime, pačius geriausius, ir vidutinis atlyginimas jūsų. Jame, tame Seime, labai daug atsitiktinių žmonių, aš cituoju, kurie nepasirengia tam darbui, dirba prastai, neturi autoriteto, tačiau sugeba per vieną dieną priimti 101 įstatymą, apsvartyti 50 klausimų, darbštuoliai mūsų Seimo nariai. Ironizuoja konstitucijos specialistas ponas Inkevičius. Šitaip dirba, tai gal reikėtų jų skaičių didinti. Kita vertus, kalbant apie pinigus, mes mokame, pavyzdžiui, prezidentei 7178 eurus ir neketiname naikinti prezidento institucijos. Valstiečiai, vykdydami savo programą, inicijavo Seimo mažinimą 20 Seimo narių. Aš jūsų klausiu, ar balsuosite šiame referendume už Seimo narių skaičiaus mažinimą? O nuomonę dar galite reikšti telefonu 852-265-7303. Pone Grasilda, kaip jūs jaučiatės atstovaujama smarkiai turtingesnių už jūs Seimo narių? Smarkiai. Ir žinoma, Seimo narys negali tiek uždirbti, kiek pensiją gauna pensininkas. Jeigu Seimo narys sąžiningai dirbtų ir atstovautų interesus žmonių Lietuvos, o ne savo ar oligarchų arba kieno, turi būti jų atlyginimai dideli, kad mes netrodytum blogai prieš kitus žmonės. Bet kadangi mūsų Seimo narių tiek daug, o Lietuvoje jau nebeliko žmonių, tai man atrodo, kad šitiek nereikia Lietuvai Seimo narių. Žinoma, didelio pelno ten niekas negaus nuo tų 20 žmonių. Taip. Bet kada Smetona, mūsų buvęs prezidentas, jam užteko 41 Seimo nario. Ir buvo tvarkoma Lietuva ir pakelta į skurdo. Ir jisai gyveno tenais, kur ir dirbo su savo šeima ir su savo komanda. O pas mus prezidentūroje turbūt daugiau tenais jų yra negu Seimo narių. Tai vat, kad būtų paskirstyti tie pinigai normaliai ir kad visi normaliai dirbtų, tai kodėl ne? Tegu jų būna ir ne 130, tegu 500, bet jeigu jie dirba. Ir kol nebus Lietuvoje personalinės atsakomybės, tvarkos nebus niekada. O kada atsiskaitė prieš mus, mesgi juos renkam ir tikimės, kad jie gerai dirbs. O jie, aš nesakau, kad visi, tikrai ne visi. Ką jūs atsimenat apie Petro Gražulio kadenciją? O dabar, kai aš jūsų paklausiau, ką jūs prisimenat, ką jis į Lietuvą nuveikė per 2 metus dabar? Nu tai kodėl aš, kiek pažįstu, pona Gražulis visada stengiasi būti su žmonėmis, visą laiką jisai stengiasi padėti, jeigu galėjo. Nu tai o ką jis nuveikė, taigi aš neatlikau revizijos ir nežinau, ką jis konkrečiai atliko. Mhm. Pone Gražuli, kam reikia dabar sugalvoti tokį dalyką, kad mažinti? Čiagi yra, kad žmonės ateitų rinkimus, čiagi taip pigu. Papirkinėjat rinkėjus, taip sakau ne aš, taip sako tie, kurie kritikuoja. Čia yra pigus papirkinėjimas rinkėjų, kad jie ateitų į rinkimus. Pirmiausiai noriu pasakyti, kad šitas klausimas nuolat yra keliamas. Žmonių, susitikimo su gyventojais, prieimimuose žmonės šitą klausimą kelia, kad per daug Seimo narių. Tai iš principo tauta priėmė konstituciją ir tauta tegul sprendžia. Žinoma, mes negalim kiekvieną kadenciją ruošti referendumo šito klausimo, bet man svarbiausiai tas, kad kiti Seimo nariai, o Jėzau, ką bus, jeigu referendumas įvyks? Kas čia bus? Nieko čia neatsitiks. Aš siūliau kitą variantą ir mano buvo atmestas, kad būtų panaikintos daugiamandatės, kad rinktų Seimo narius tik tiesiogiai ir užtenka 71. Kiek dabar yra apygardų, tiek yra Seimo narių. Tikrai užtektų. Ir čia neatsitiktų, nebūtų jokios tragedijos. Bet ir valstiečiai siūlė, pirmiausiai siūlė 101, Seimas nenubalsavo, pasiriko tarpinį variantą, tegul tauta balsuoja dėl 121. Bet žinot, kas atsitiks? Atsitiks tai,
tai, kad Konstitucinis teismas pasakys, kad negalimas toks referendumas. 9 vyrai neklystantys pasakys, kad jie aukščiau yra tautos, kuri Konstitucijoje pasakyta, kad vykdo, aš beveik to nebejoju, nes konservatoriai kreipėsi jau surinko, gal nesurinko parašus, kad stabdytų Konstitucinis teismas šitą referendumą. Ar tai gali sustabdyti tautos valią Konstitucinis teismas 9 vyrai? Bet aš beveik duodu 99%, kad pasakys, jog tikrai yra negalimas. Pone Urbšy, kokia logika? Kam čia dabar reikia? 20 išmes, visi kiti liks. Lengviau sąrašus bus sudarinėti? Kaip? Šiaip, man atrodo, tikrai valstybė nesugrius, jeigu sumažės Seimo narių skaičius. Visada pasakiau už tai, kad galime mažinti. Bet visada buvau prieš žmonių kvailinimą. Visada buvau prieš, kad tautos valią paversti manipuliacijos įrankiu. Dabar akivaizdu, kad dėl Seimo narių skaičiaus ištraukta tik tai tam, kad kaip privilioti žmonės prie urnų, kurie ateis, kai rinks prezidentą, tie, kurie ateis ir dalyvaus referendume dėl dvigubos pilietybės. Jeigu valstiečiai sako, nuoširdžiai sako, taip, mes turime tesėti rinkiminius pažadus, bet rinkiminiai pažadai nesibaigia vien tik tai Seimo narių skaičių mažinimu. Ten yra ir vienmandatiniai rinkimai, tai yra panaikinti sąrašinę rinkimų sistemą. Ten yra teisėjų tarėjai, ten yra tiesioginiai seniūnų rinkimai. Bet kažkodėl tai į tą nutarimo projektą jie įsirašo tik vieną dalyką. Tai akivaizdu, kad jie tik tai prisidengia rinkiminiais pažadais, bet dalį rinkiminių pažadų jie paprasčiausiai užmiršta ar nori paslėpti. O jeigu kalbėti apie tai, kad iš tikro motivuoti žmonės užsienyje balsuoti, nes tikrai virš 400 tūkstančių yra Lietuvos piliečių, kurie turi rinkimų teisę. Tai dabar norima tą dvigubą pilietybę tokiu dirbtiniu būdu įteisinti ir atseit tokiu būdu mes nenutrauksime ryšių su išvažiavusiais Lietuvos piliečiai. Lietuvos piliečiai, kurie yra užsienį, jie pademonstruoja savo to turkinų valstybę ir nepasitikėjimo valstybę, kai jie ateina balsuoti. Iš to didelio skaičiaus balsuojama 17-18 tūkstančių. Kodėl? O todėl, kokia valdžia bebūtų, nuo nepriklausomybės atkūrimo visus išvažiavusius Lietuvos piliečius sukišo į vieną apygardą Vilniuje. Įsivaizduokite. Žmogus ar iš Biržų, ar iš Panevežio, ar iš Klaipėdos, kuris yra užsienį, jis turi rinkti tik tai kandidatus, kurie iškelti Vilniuje. O ten pašildai tą parašą, vietoj ten to, parodė, kad būtų padaryta sistema, kuri suteiktų jiems galimybę rinkti savo atstovus iš tų vietų, kurie išvažiavo. Ar tai būtų Seimas, ar tai būtų savivaldos rinkimai. Tikrai tas dalyvavimas būtų didesnis ir tas ryšys su valstybe būtų natūralus, o ne dirbtinis. Kas atsitiks, kada nelikstų Seimo narių? Aš tai tiesiai aiškiai pasakysiu, aš tai gerbiu valstiečius už tai, kad jie vykdo savo visgi įsipareigojimus. Pritariu, kad gal ne visus, bet va šitą vykdo. Bet esu absoliučiai prieš Seimo narių mažinimą ir aš netgi esu už jų didinimą. Kodėl? Todėl, kad demokratija tai yra didžiosios daugumos galimybė dalyvauti. Prisiminkim tos pačius valstiečius. Dar prieš kitam Seime jie buvo mažuma. O sėdė centro atstovas, taip, jisai vienas, teisingai aš skaičiu, ar ne? Jeigu bus panaikintos... Nedaug buvo, ten labai nedaug. Viena Baškienė buvo. Jo, tai sakau, buvo labai nedaug. Jeigu bus panaikintas 20 vietų, sumažės tų mažųjų partijų įtaka. Sumažės jų galimybė papulti. Visai nesvarbu, nu kur nukirps. Ar nuo vien mandatinių, ar nuo sąrašų, netame esmė. Todėl aš esu už, kad didinti netgi, bet kitas klausimas, ir ką aš pritariu, at jums pavyzdžiui, reikia tikrinti, kaip jie dirba, reikia daugiau atsiskaitimo, reikia grįžtamo į ryšio, o pats svarbiausias dalykas – įpareigojimo ir grįžimo atgal su to įpareigojimu, kaip tu įvykdi. Vat šitos demokratinės procedūros trūksta. O būtų vienmandatininkai, tikrai būtų daug atskaitingesnė. Aš manau, kad turi būti ir viena pusė, ir kita. Neužmirškite, yra ideologijos, kurios tarpusavį kovoja, ir jos turi teisę, ir yra žmonės, kurie atstovauja. Tai aš už tai, kad atvirkščiai padidin. Ir jeigu reikėtų, aš kokie 20 eurų kiekvieną mėnesį sumokėčiau, kad dar 10 jaunų būtų. Čia yra mano nuomonė. Dabar mes išsiskirsime trumpai pertraukai, bet jūs prisiminkit vieną dalyką. Nesvarbu, kiek jų ten bus. Svarbu, balsuojant, su savim atsinešti savo tušinuką. Kodėl aš jums paaiškinsiu iš karto po trumpos pertraukos.
Sveiki sugrįžę į mūsų studiją. Kaip ir žadėjau, paaiškinsiu, kodėl nesvarbu, kiek Seimo narių rinksit, bet svarbu ateiti ten su savo šaltinuku. Šaltinuko reikia todėl, kad kai kuriuose vietose yra tokių šratinukų ir turi jas ten tie organizuojantis rinkimus, kur pašildžius tada biuletenį iš apačios, išnyksta jūsų balsas. Taigi svarbiausia yra šratinukas. Tai dabar, Nagli, nusibodo žmonėm. Pagal balsavimą, aš dabar per kelias minutes jau tiek žmonių subalsavo, kad nenori net matyti jūsų. Nusibodo žmonės kuriantis problemas, o ne jas sprendžiantis ir sėdintis valdžioje. Aš noriu su kolega pasiginčyti, aš manau, kad didinti tai jokiais būdais negalima, nes Lietuvoje, ką be didintumėm, iš karto padidėja iki nežmoniško dydžio, kaip dujų laivas yra per didelis nupirktas, stadionai per didelį perkami ir per brangiai. Tai Seimą didinant, mes vėl peržengtumėm bet kokias proporcijų ribas. Bet jūsų iškelta problema, kad mažosios partijos ir dalis rinkėjų neturi savo atstovų, yra visiškai teisinga. Va, mūsų koalicija gavo per praeitus Seimo rinkimus 6% ir aš esu vienas. Ir taip ir man mandatė išrinktas. O, pavyzdžiui, tvarka teisingumas gavo 5%, jie turi 7 atstovus. Iš kitie rinkėjai, kurie balsavo už mus, mes jų nepakankam atstovam. Bet šitą problemą, kaip Povilas Urbšys teisingai siūlo, galima išspręsti, mažinant karteles. Lietuvoje labai užaukštintos kartelės ir dotacijai gauti ir rinkimų barjerą peržengti. Bet čia neverki dėl savo problemų. Ne, žmonės tai išrenka jūs, moka jums didžiulius atlyginimus lyginant su savo. Bet čia ir negauna iš jūsų kiaus naudos. Čia tas pats neteisingumas, jeigu jau turtinė nelygybė Lietuvoje, tai jau didžiausias atotrūkis. Jeigu jau skirtumas tarp pensijų ir Seimo algų, irgi didžiausias. Tai jeigu tarp eilinių žmonių mokesčius moka eiliniai žmonės procentiškai didesnius, o darbdaviai ir naudos gavėjai, kapitalo turėtojai pačius mažiausius arba visai nieko nemoka. Tai yra Lietuva yra toks kraštutinumo kraštas. Tai šiuo atveju į tą valstiečių reformą idėjus, aš pritariu Seimo narių mažinimui, bet idėjus kartelių mažinimą, idėjus Seimo nario atšaukimo per išankstinius rinkimus mechanizmą, jis, pavyzdžiui, egzistuoja Australijoje, Kanadoje, Amerikos valstijose, kai kuriuose, pavyzdžiui, Švarcnegeris aktorius tapo gubernatorium, būtent šito mechanizmo būdu. Rinkėjai surenki daugiau negu pusę rinkėjų, kurie išrinko konkretų politiką parašų, ir tada gali organizuoti išankstinius rinkimus ir jame dalyvauja ir verčiamasis Seimo narys, nu ten ne Seimo narys, ten kiti politikai, bet pas principas egzistuoja, piliečiai turėtų kontrolės mechanizmą. Tai jeigu va taip kompleksiškai... 50 tūkstančių paprašė Šakalienės išeiti iš Seimo, 50 tūkstančių, dar nebuvo nei vienos peticijos taip. Tokio dydžio, bet niekas nekaip. Jeigu jo, jinai turėtų būti išrinkta vien mandatį ir tokį skaičių surinktų Kalifornijoje proporcinga, tai tada vyktų nauji rinkimai, kuriuose jinai galėtų taip pat dalyvauti, bet jai atsirastų šansas pralaimėti. Bet aš noriu atsiprašyti vedėjos ir žiūrovų, noriu įvykdyti teismo sprendimą jums leidus. Klaipėdos apylinkės teismas priėmė sprendimą 18 gruodžio 20 dieną ir įpareigoja mane paneigti šiuos teiginius. Tai aš pacituosiu teismo sprendimą. Pripažinti atsakovo Naglio Puteikio teiginius išsakytus televizijos programui Nuoga tiesa 18 metų sausio 8 dieną. Dabar eina mano žodžiai, kuriuos aš paneigiu ir dėl jų atsiprašau. Tai turiu faktą. Panoramos ir redaktorius Matonės, štai staigėlė prekiauja poveikiu, pardavinė eterį ir reportažus korporacijom. Faktas. Ir dangsto LRT taryba šitą biznį. Faktas konkretus gerbimas Matonį, jūs visai negerbimas, jūs esat sukčius, kuris prekiaujate poveikiu, o jūs tarybos pirmininkė dangstote šitą schemą. Tai šitie teiginiai, šitie mano teiginiai netitinka tikrovės, pažeidžia dalykinę reputaciją, žemina garbę ir orumą ir aš esu įpareigotas šios teiginius paneigti ir aš juos neigiu ir Matonį atsiprašau. Tai jeigu galima grįžti prie Seimo narių mažinimo, vis dėlto aš manau, kad Seimo narius šitam referendume reikia sumažinti, nes valstybės aparatas, lyginant su kaimynais, yra neproporcingai didelis ir jį reikia mažinti ir reikia pradėti nuo galvos, reikia nuo valdžios pradėti. Sumažinus Seimą, sumažinsime. Ir dabar nutraukiu Naglį Puteikį ir įleidžiu čia mūsų žiūrovą, kuris ilgokai laukia. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom, aš norėjau pasakyti, kad Seimo narius būtina mažinti ir aš noriu pasiūlyti tokią formulę, kad nei iš akies būtų sumažinta, bet kiek dalyvauja posėdžiuose Seimo narių, padalinti per metus laiko išvesti vidurkį ir tiek Seimo narių užtenka, nes kartais būna 20, kartais būna 30, 50 salių labai retai būna.
tai jeigu jau būtų Seimo narių 50, tai tikrai užtektinai. Tai buvo prieš karinį Lietuvoj kažkas apie tą skaičių, aš tiksliai nepaminu. Bet tiek užtektų ir dabar, kada jau Lietuva yra ne prieš karinė, o tiesiog besivystanti šalis. Ir dar aš to pačiu norėčiau paprašyti žmonės, kurie dabar mane girdi, kad prezidento rinkimuose balsuotų už Gražulį. Ačiū. Visą gerą. Skaičiaus mažinimas dabar šiame ten kontekste, rinkimų kontekste, prezidento rinkimų, Seimo narių skaičiaus iškėlimas ypatingos skubos tvarka, tai yra stiprus politinis rinkiminis žingsnis. Nes man tik tais gaila, kad tai paminamos konstitucinės, po šios konstitucijos, kaip mūsų, na, sakykime, pagrindinio įstatymo, pagrindinės ten nuostatos, kad tai ypatingos skubos tvarka, maždaug 50 Seimo narių nubalsuoja, priima Seimo ten nutarimą, 121, kodėl ne 101, kodėl ne 50, kaip bus atstovaujama, kokiu principu, proporciniu principu, ar tai bus renkami vienmandatė ir pagal partinius sąrašus. Apie tai diskusijos jokios ten nėra. Per vieną dieną sprendimas yra priimamas. Tai štai viskas bandoma pritraukti prie rinkimų. Tai referendumas, noriu priminti, nėra pirmas. 1996 metais toks referendumas jau yra įvykęs. Tada berods iki 111 Seimo narių buvo bandoma referendumo atsiklausti rinkėjų. Tas referendumas įvyko, bet tačiau rinkėjai nenubalsavo tuo metu, kad būtų mažinamas Seimo narių skaičius. Bet paimkime, na, sekantį žingsnį, koks gali būti, na, atstovavimo. Kiekvienas nori turėti savo Seimo narį, kuris atstovauja. Dabar keli miesteliai sujungti, paprastai būna didesnis miestelis, kito miestelio dalis ir taip toliau. Ir Seimo narys dirba ne tik Seime, bet dirba apygardoje, sprendžia įvairiausias ten problemas pagal savo kompetenciją. Kas tą dalyko? Skardžiau, dabar išgirskime, ką galvoju iš dar vieną žiūrovą. Aš noriu ten pabaigti, vieną sakinį. Čia rinkėjas. Bet mes galime dasilaukti, tik, pavyzdžiui, bus 11, kaip Europos ten parlamente, ar kam tenka susitikti ne per rinkimus, per tą penketą metų su kažkurio Europos parlamento nariu, už kurį jūs balsavote? Turbūt ne. Tai sėdi Briuselį, tai aš nenoriu, kad šiek tiek ten šaržuoju, bet galime prieiti iki tokio varianto. Tada iš vis sekantis žingsnis tik tais palikti prezidentinį valdymą, autoritarinį valdymą, kai buvo Smetono laikai, parlamentas paleisis ir taip toliau. Na, tai mes apie prezidentės buvimą gyvą. Buvimą didžioji dauguma Lietuvos žino iš televizoriaus. O gal jos nėra? Taip. Tai jau 11 europarlamentarų mes jų nesusitinkam. Irgi nepačiupinėjus. Tai tauta turi pasakyti. Labas vakaras, sakau žiūrovui. Labas vakaras. Labas vakaras, pona Rūta. Taip, prašau, kiek jūs paliktumėt šitų vargšelių mūsų? Šitų vargšelių aš mažiausiai palikčiau 50 ir nedaugiau. O kodėl? O įsivaizduokit, pona Rūta. Jie iš tikrųjų, nu, ką jie veikia? Nu, sikrapštų telefonai žaidžia. Ir dar skandalus kelia. O dar jie galvoja, kad tokius pinigus jie verti uždirbti. Baikim. Čia ne pramoga. O pirmiausia, paprastas žmogus, dirbdamas daugiau kaip 8 valandas, uždirba tik 400-500 eurų. O jie nieko nedirbdami uždirba daugiau kaip 1000 eurų. Nu, tai, klausykite, tai metas jų daugiau kaip 100, tai įsivaizduokit biudžetas ant kiek atsigautų pinigų. Žiūrėkit, tas momentas, kad jūs iš tikrųjų nepersidirbat ten. Ne? Jūs galit pakeliui dabar kandidatuoti dar, dirbdamas, priminėdamas įstatymus, dar kandidatuoti. Ir daug tokių yra, ne? Jums negėda ateinant pas to žmonės, žinant, koks skirtumas, kad jūs sau leidžiat. Rūta, o jiems ne? Aš galiu palyginti savo tarnystės valstybę. Tai prieš tai aš dirbau specialių tyrimų tarnybai. 15 metų. Buvo sunkiausias laikas, kai Panevėžy siautė nusikalstamos gaujos. Čia prieš 100 metų. Palaukit. Nu, aš kalbu apie tai, kad tas darbas buvo labai sunkus. Taip. Bet aš ten turėjau laisvalaikį. Ateidavo šeiginė. Jeigu nereikia kažkoje operacijoje dalyvauti, tu aiškiai žinodavai, čia yra tavo valdiškas darbas ir čia tavo yra asmeninis gyvenimas. Šitame darbe, jūs labai teisingai, viskas priklauso nuo tavęs, kaip tu organizuoji darbą. Jeigu nori, gali pabėgti nuo darbo.
Gali pabėgti nuo darbo, gali ir tą, tuos degalus pildamas, reiškia, ir pilti tenai, kur tu tik nuvažiuoji pailsiauti, ar tik tai pasirinkėjus, pats savo nusistatai tas ribas. Bet jeigu tu nuo darbo nebėgi... Tai kiek jūsų ten tokių nebėgančių yra? Tai, kaip paskaičiuokit? Nu, aš nežinau, jūsų, bet, kas ten dar toksai? Aš stengiuos prisiminti tris laisvas dienas, jeigu turi, tai labai gerai. Per savaitę? Ne, aš kalbu per vasarą, jeigu va taip, tu gali leisti tris dienas, va, nieko nedaryti. Tu pastovi, jeigu tu esi vien mandatininkas, tu pastovi turi dirbti su žmonėm. Tu pastovi turi būti atviras jiems. Sarašinėms be pigu, ten tik reikia įsiteikti partijos vadovui. Tam, kad tave įrašytų aukštesniai vietoj, vien mandatininkas turi arti. Vienmandatininkų eilės, eilės pas vienmandatininkus, grūstis, užsirašo žmonės iš anksto, tai, tu juos priimi ir šeštadienį, priimi ir sekmadienį. Per, kad, ponia Grasilda, šitą argumentą, kad iš tikrųjų dirba. Tai daugia mandatininkus reikia naikinti, tai vienmandatininkus reikia palikti. Aš ir siūlau, kad būtų tik vienmandatininkus. Sarašinius reikia naikinti. Palaukit, aš sutinku su ponu Puteikiu. Kas vienmandatininkai, jie tikrai turi darbo, nes jie turi savo rinkėją ir jie eina pas juos. Bet kam tie sąrašiniai, ten prilinda įvairiausių žmonių. Ir kas net nepažįsta per visą kadenciją savo, kas jis toks. Dar jo išveido nepažįsta, nes jisai prasėdėjo 4 metus ir jokių pasiūlymų nedavė. Ir man atrodo, kad būtina ir kuo greičiau priimti statymą, jei jis gerai dirba, viskas ačiū, bet jeigu jisai nedirba ir jokių pasiūlymų neįneša per 4 metus, jį atšaukti reikia. O atšaukimo niekas nesutinka, kad būtų atšauktas. Taigi mes jį rinkom, tai mes jį galim ir atšaukti. Ir čia yra būtinas dalykas. Noriu apginti daugiau mandatininkus. Jų darbas yra, kiek suprantu, kurti statymus. Tai vien man bat... Ne. Palaukit. Ar aš galiu užbaigti? Tai pirmas dalykas, aš suprantu, kad tu ateini nuo kažkokios apygardos, daugiau dėmesio skiri tai apygardai. Tada daugia mandatininkai daugiau galėtų skirti dėmesio įstatymų paruošimui. Pažiūrėkit, kiek diskusijų vyksta, galų galia tarp frakcijų susiderinti ir visa kita. Ir tai yra labai svarbu. Kodėl? Todėl mes gyvenam globaliam pasaulyje. Tai įstatymai tai yra Lietuvos vystymas. Aš kaip rinkėjas dabar kalbu. Ir man reikėtų iš tikrųjų žmonių, kurie galėtų tai daryti. Bet aš grįšiu dar prie kito dalyko. Rinkimai iš tikrųjų su demokratija nieko bendro neturi. Kodėl? Todėl, kad išrinkamas elitas. Elitas, jeigu jisai pasilieka vienas, nu, pavyzdžiui, sugrupuoja, ir nėra kontroliuojamas kito elito, ir jeigu jie tarpusavyje kovoja, tai jie nustoja dirbti. Aš manau, kad kuo daugiau atsirastų partijų, ir dar pridėtume ten 30-40 narių, tai to didesnė būtų konkurencija dėl sekančių rinkimų. Ir jeigu trupučiuką daugiau skirtume dėmesio, aš pritariu jums, sumažinkim praeinamumą, taip, tegu daugiau išrenka įvairiausių partijų atstovų. Taip, atsiskaitimas, atšaukimas, viską aš pritariu. Bet gal daugiau padarytume, todėl kad mums reikia konkuruoti ne tik Lietuvoje čia, bet ir su globaliu pasauliu. Tai gal reikia biškai padirbėti įstatymų leidybos rytį. Bet suprantate, yra taip, mes dabar diskutuojame. Aš taip galvoju. Ar kiekybė nulems kokybė? Išrinkit geresnį. Man reikia girdėti, sako. Nemažinkim Seimo narių skaičių, nes kuo mažiau bus, tuo lengviau bus galima papirkti. Tai suprask, yra tai, kad išrenka žmonės savo atstovus, bet visi ten kriminalizuojasi ir kuo didesnis skaičius, tai atsit apsaugo nuo didesnės... Gal tada tai yra tokia skraidanti idėja, gal tuo pačiu referendume nuspręsti pratesti, pavyzdžiui, Grybauskaitės kadenciją dar 10 metų, ir paleisti parlamentą. Ir tada viskas bus Lietuvoje. Ir grįžti prie Smetonos diktatūros. Smetona buvo diktatorius, tai čia nepavyzdys, kolegos. Jeigu atsirastų iniciatyva, tokia atsirastų iniciatyva, kad reikalingo pratesti kadenciją. Taip, nes labai gerai valdo. Negi Šimonytė valdys geriau. Oficiozai nušviestų, kad čia vienintelis mūsų demokratijos išgelbėjimo kelias. Aš nebejoju, kad toks referendumas gali vykti. Bet visiems, žinokite, ne vien tik nuo skaičiaus priklauso. Kokybė priklauso nuo kiekvieno iš mūsų, kuriuos mes išrenkam, kuo mes vadovaujame. Mūsų sudėtis bus kitokia. Nes yra konstitucijoje teisė, yra įteisintas laisvas Seimo nario mandatas. Tai laisvas ne nuo įsipareigojimo
tai nėra laisvė nuoduotos priesaikos. Bet esmė yra ta, kad Seimo narį negali niekas įtakoti. Nei partija, nei kažkokia grupuotė, absoliučiai nėra. Bet kas dabar išeina? Išrenka Seimo narius ir iš karto pradeda rikiuoti juos. Kiekvienas į savo brigadą. Šitą temą laida, aš vis tik pasakysiu, man tautos valia aukščiau visko. Ateikit ir balsuokit ir išsakykit savo valią. Kaip jūs matėte, nepasiūlė. Nu, nepraėjo mano siūlymas. Valstiečių pirmas nepraėjo pasiūlymas, kad būtų 121, 101. Bet ateikit ir balsuokit. Ir išsakykit savo valią ir diskusija bus baigta. Neleiskim, kad kažkoks konstitucinis teismas, 9 vyrai, spręstų už visą tautą. Jie aukščiau referendumų, jie aukščiau tautos. Nu, tai kur mes gyvename? Tai čia demokratija. Kai bet kažkas tai turi apginti konstituciją nuo jūsų. Nu, pasikviečia kažkokias piktasias dvasias, ekspertizė, kaip čia kažkokiu seansų būdu, ir jie nustato, kad va, paksas negali dalyvauti daugiau iki gyvos galvos, kad šeima, tai jeigu atsiranda tarp šeimos emocinis ryšys, jau galima, kad jau yra šeima. Šunį palaikau, katę laikau, atsirado pas mane emocinis ryšys, viskas, jau jis mano šeimos narys. Tai konstitucinis teismas pasikvietęs dvasias tokius absurdus aiškina. Nu tai ar Lietuvai tai, jo nereikia iš vis aukščiausiam teismui perduoti konstitucinio teismo funkcijas ir viskas. Tokioj mažoj valstybėje, kad čia būtų konstitucinis teismas ir išlaikyti ir pastovė jiems kelti atlyginimus ir jiems vis mažai ir mažai. Ir įsivaizduokit, jie priėmė sprendimą, kad jiems negalima sumažinti atlyginimus. Kad tokiai mažai valstybėje kaip mūsų jokių konstitucinių teismų nereikia. Yra aukščiausias teismas užtenka. Turi būti tarėjai. Ne taip, kaip dabar. Vienas teisėjas priėmė nutarimą ir viskas. O kas atlygi žalą valstybei, kada paliuosuotų žmonių, kada žmonių nuskriaustų ir atstato juos į darbą, o kasgi moka už tai? Nėra personalinės atsakomybės, valstybė moka, o mūsų valstybė moka milijardus už klaidas tų, kurie nemokšos ateina ir nežino, kaip tvarkyti. Lietuva tai jau nutvarkė, juk Lietuva pagal ekonomiką buvo pati aukščiausioj visos, reiškia, Pribaltijos šalies. O dabar kur nuvarė Lietuvą į pačią paskutinę? Vot, ponia Grasilda, jeigu jie dirbtų. Jūs kalbote apie įstatymų ten leidybą tik tais. Bet įsivaizduokite antroji funkcija, apie ką mažai parlamentas kalba, yra parlamentinė kontrolė. O. Tai jūs norite, kad tą parlamentinę kontrolę, žaidžiant čia tuos rinkiminius žaidimus, dar labiau susiaurinti. Taip. Tai sekantis žingsnis turbūt būtų toks, pakelti partijom praeinamumo kartelį iki 10%, tada patektų dvi partijos, dešinės ir kairės, ir patektų sumažinus Seimo narių skaičių tik tie, kurie lojalūs partijos vadovams. Nesvarbu, ar jie vienmandatėse įstatys, ar daugiamandatėse. Parlamentinės kontrolės nulis yra viena tiesa. 17 kontrolių. Aš labai atsiprašau, dar aš noriu pratęsti. Aš labai atsiprašau. Smetona mums nepavyzdys. Jis buvo diktatorius. Tai paleido jis buvo, jis buvo diktatorius. Cenzūrai ir nereikia to kalbėti. Mes dabar bandom gyventi demokratiškai. Tai dabar aš pasakysiu atvirai. Palaukit, aš užbaigsiu. Aš labai atsiprašau, aš ponui Gražuliui nepritariu, bet jo dalyvavimo Seime man 10 kartų svarbiau yra, negu dalyvavimas dar kažko pavyloj. Kodėl? Kodėl? Tai žmogus turi teisę išreikšti savo nuomonę ir turėti kitokį požiūrį. Jis pusę kadencijos. Ne, aš tikrai pasakysiu. Ir tai yra, man, pavyzdžiui, jūsų dalyvavimas yra 10 kartų svarbiau, negu ten dar kažkas, tai dar papildomų prie kažkokios partijos. Ir mano manimu, tos reikia įsidėti vieną dalyką. Demokratija kainuoja. Ir nuimti konstitucinį teismą, kuris gali nors kažkiek kontroliuoti kai kuriuos sprendimus, tai mano manimo, tai yra judėjimas link diktatūros. Aš labai atsiprašau, yra kiti dar būdai, kaip kontroliuoti kažką. Tai galų gale, kas priima sprendimą, kad konstitucinis teisėjas vienas ar kitas tampa. Bet ponia Lagunavičia, yra... Taip. Teismų, tai palyginkim lietuvišką su latvišku aukščiausių teismų. Latvijos teismas neleido Seimui Latvijos mažinti per krizę pensijas ir išmokas ir atlyginimus. Nurodė, kad reikia indeksuoti ir Latvijos politikai tą padarė, atšaukė mažinimus ir Latvijos dabar visi vidurkiai pensijų išmokų algų visi yra didesni. O Lietuvos konstitucinis teismas laukia, kol pasikeis valdžia, kai jau nebeliko Kubiliaus, tada drąsuoliai konstitucinio teismo teisėjai išlindo ir ojojoj pasirodo Lietuvoje neteisėti mažinimai. Bet pirmiausia liepia gražinti savo teisėjams, tai išvada yra tokia. Tai jeigu ST apsieina be konstitucinio teismo
aukščiausias teismas išsprendžia visus klausimus, tas funkcijas vykdo, tai kainuoja pigiau ir estų teisingumas yra geresnės ir pasitikėjimas teismais geresnės. Pažiūrėkim, kas Lietuvoje gina Seimą nuo jo mažinimo. Aš jūsų neturiu meni, kadangi jūs kalbat visiškai normaliomis mokslinėmis kategorijomis, kaip padidinti demokratiją. Jūs vienintelis man girdimas Seimo palikimo tokio, kokio yra, arba didinimo šalininkas, kuris kalba apie demokratijos stiprinimą. Visi kiti, atkreipkite dėmesį, konservatoriai, Šimonytė, Nausėda, jie sako, kad Seimą reikia palikti ir nemažinti, bet jie yra patys aršiausi. Privačių antstolių gynėjai, konservatoriai visada priešinosi, kad būtų mažinamos antstolių siaubingos tos, reiškia, jų pajamos, o ne nepagrįstos. Šimonytė kategoriškai pasisako prieš teismų tarėjų grąžinimą. Jie visi mano išvardinti priešinasi žemutiniam savivaldos grandies atkūrimui. Mes vienintelė šalis Europoje neturinti žemutinės savivaldos grandies. Mes vieninteliai neturinti tarėjų teismuose. Mes viską panaikinom 93 metais. Tai yra demokratijos stulpai, juos kairė su dešinė susitarusi 93 metais nušlavė. Ir štai šitie, kurie nori palikti Seimą tokį, kokį jis yra, jie va prie šitos demokratinius stulpus ir kovoja. Tai aš manau, kad vis dėlto reikia Lietuvos elitui... Koks tikslas yra mažinti Seimą, ta naglė? Tai, ko niekada nematėte, jūs pamatysite saviplako sensą. Šie Seimo nariai, kuriuos jūs čia matote, daugiau neturės teisės kalbėti apie ką nors. Jie turės pasakyti, kas jiems labiausiai vienas kitame nepatinka ir savo kolegose. Susitiksime, pamatysime. Sveiki sugrįžę į mūsų studiją. Pone Skardžiau, pradėkit jūs. Kodėl jūsų taip nekenčia? Akivaizdžiai, norėtų dabar atšaukti žmonės Seimą. Kad aš jaučiu, kad jūsų jeigu Seimas išnyktų rytoj, tai būtų didžiausia šventė. Didesnė už kovo. Taip, aš manau, kad ta šventė būtų, nes yra tokie lūkesčiai žmonių, kad štai vat, parlamentas jų neatstovauja. Ir kaip galima tos lūkesčius pateisinti, kada, pavyzdžiui, kokia jūsų istorija? Na, aš tiesiog papasakosiu istoriją, kurią čia minėjau per pertrauką, kai 2000 metais, kai atėjau dirbti į Seimą, man įspūdį paliko du konservatorių partijos lyderiai, išeinantis iš Agrobalto. Tai tie krepšeliai dešrų, alkoholio, sūrių, tai taip, tiesiog negalėjo, rankos buvo kaip pas tos gruzinus nešančius arbūzus po pažastimis, taip, perfrazuojant. Maišiukai, va taip, tai man šiandieną praėjus 18 metų dar stovi prieš akis, bet iš tikrųjų tai mes matome įvairius sprendimus, tokius kaip įsigijam dujų laivą, už 5 laivų kainą, įsigijom dujas, kur kas brangiau negu perka visą Europą, iš Statoilo perkam. Čia vienas projektas iki 44 metų, tai mes sumokėsime vietoj 220 milijonų eurų, sumokėsime 44 metų 1,2 milijardų. Ir tai yra mūsų pensininkų pinigai. Dujas perkam 30% brangiau į Statoilo, negu kad perka visa Europa suskystintas dujas. Skolinamės 2 milijardais palūkanų per 10 metų eurų permokysim daugiau, negu galėjom ten mokėti. Ir valdžios keičiasi, bet tie sprendimai, sakykime, nugula neliečiami. O tie žmonės, kurie priėmė tos sprendimus, dažnai paaukštinami, apkabinami ordinais, ir pakeliami pareigos ir savo sėkmingai gali toliau tyčiotis, užimdami labai aukštus postus. Jūs čia kalbate apie vyriausybės narį. Aš kalbu apie, apie žmonės, kurie priėmė tos sprendimus ir šiandieną yra neliečiami. Įsivaizduokit, ne dėl laivo prabėgus nuo 14 metų gruodžio mėnesio, kada pradėjo veikti iki šiol, nėra atlikto valstybinio audito, kas Seimas įpareigojo atlikti vyriausybę. Jau antros vyriausybės persirito į antrą pusę kadenciją, tačiau yra tie klausimai tabu. Jie yra kūruojami, stoguojami ir verslo interesai, kurie gviešiasi įvairių sektorius, galbūt šiandieną į geležinkelius, taip pat į regioninius kelius. Na, mes pamatysime įvairiausių dar sprendimų. Tai mes kalbame apie smulkmenas, apie 10 centų prie pensijos, bet aš manau, kad parlamentinės kontrolės nebuvimas
ir tas įstatymų leidybos konvejeris, tai yra tie dalykai, kuriuos reikia stabdyti, nesvarbu ar bus 101 ar 121 narys, bet jie turi atstovauti tinkamai, pasiraitoja tas rankovės. Bet mes atsakome pagrindinį klausimą, kodėl nekenčia. Gerbiamas Artūrai, Seimas yra tautos atstovybė. Mes į tą Seimą nenusileidžiame iš Marso. Ne Marso desantas mes esame. Mus išrenka žmonės. Pirmą kadenciją, kas mane stebino? Aš visiems 15 metų pradirbęs SST. Matęs aš tą politinę korupciją įvairią. Ir per bet kai kurie stebėjimą dalykai man įsiminusia, vidury baltos dienos. Taip. Taisomas baudžiamasis kodeksas, kad vienas iš koalicijos lyderių, neduok dieve, nepapultų į zoną, į kalinimo įstaigą. Tai yra darbo partijos byla, tai yra Uspaskichas. Čia praėjusi kadenciją. Ir kadangi pagal tą straipsnį, jis galėjo, jeigu jį būtų nuteisę, galėjo netekti laisvės. Ten kitos išlygos nebuvo. Tuo metu dauguma susibūrė ir padaro pataisą, kad jeigu pirmą kartą įkriminuojamas nusikaltimas pagal šitą straipsnį, ne, atidėjimas, bausmės, tai yra laisvė. Bet leiskite, bet man įdomiausia tai, kad šitą pakoreguotą baudžiamąjį kodeksą, būtent konkrečiam Seimo nariui, kad jis netisėsto į kalinimo įstaigą, pasirašė lengva ranka jos ekscelencija, prezidentė. Nes nei vienas įstatymas negali praeiti be jos parašo. Kai prieš naujus metus, matai, lobistas atvažiuoja su karučiais į Seimą ir ten dėžučių prikrauta. Ir tas dėžutės taip tiesiog po kabinetus nešioja. Tai ko tada stebėtis, kad Seimo narys, frakcijos vadovas, nekur kitur paima kyšį virš 100 000, bet prie Seimo paima tą dėžutę, kurią jis įdeda savo į automobilį. Tai už ką gali gerbti mus žmonės, jeigu mes iš viso negerbėm jų pasirinkimo. Ir man atrodo, tai, kad mes dabar kalbame apie tą nepykantą žmonių ir nepasitikėjimą valdžia, tai, kad žmonės atskyrė jau valstybę nuo savęs, nes valstybė sutapatino su valdžia. Ir man atrodo, tai yra jau kritinė riba. Ir tai, kad yra mažinimas, ir ką kalba Naglis, kad tai yra bausmė. Bet jeigu mes eisime vien tik tai tokiu principu, bet nepakeisime pačios rinkimų sistemos, jinai išbalansuota. Savivaldybėse negali rinkti tiesiogiai. Povilai, bet aš noriu čia Seime, kad ir išrenka, kad ir bus 200, ar tai bus 50, bet jie bus tik kaip brigados nariai. Povilai, brigadininkai bus kompleksinės. Komiteto ir Povilai, aš noriu paprieštarauti. Pažiūrėkit, kas yra. Komiteto atsikalbėjau. Kai sako, yra tokia rusų patarlė. Nu kaip čia lietuviškai pasakyti, bijot, značit liubit. Muša reiškia simylį. Pažiūrėkit, atrodo dieve, kas balsuotų? Šimonytė, krizės sąlygom kartu su Kubilium, sumažina pensijas, bankam atiduoda 200 milijardų per 10 metų. 2 milijardus, daugiau negu priklausė. 2 milijardus per 10 metų iš pirmo turo išrenka. Aš prisimenu dar vieną atvejį, Šimonytė iš pirmo turo išrenka Vilniui. Dar prisimenu vieną atvejį, kai norėjo Seimo nariam įvesti lentas. Buvo Salamakinas, Degutienė, Razma, nežinau, Razma, kas iniciatoriai. Visi pateko į Seimą. Čia ne iš pirmo turo. Tie, kurie prieštaravo rentai, vos, vos, arba nepateko. Tai pažiūrėkit, dabar kas yra... Tai rinkėja kvailina, tai pažiūrėkit, Seimo nariai, nevaltai. Pirmiausiai, tai daug kas priklauso kvailinti ir nuo jūsų. Jeigu rinkėjas yra kvailas. Ne, žiūrėkit. Tai kas, va, rinkėjas žiūri mus, žiūri laidas ir pagal tas laidas formuoja savo nuomonę apie vieną ir kitą Seimo narį. Pažiūrėkit, konservatoriai, jūs raskit laidas, va, įskyrus jūsų, kad kas neigimai kalbėtų apie konservatorius. Niekas. Visi kaip sirūkietis žurnalistai, anksčiau, kaip sakau, spauda valdė sovietmečių globalitas, komunistų partija. Kas dabar valdo nevaldomą žiniasklaidą? Jis užvaldyta. Nu, MG Baltikas, čia tik pamatėm viršūnėlę Lietkalnio. Kad šiandien taip pat yra sistema, kuri valdo ir šitai sistemai, kai sako, kuri užvaldyti, kai sako, žiniasklaidų, kur užvaldyta, labai patinka konservatoriai. Ir taip, tai akivaizdu, ir juos nuo ryto iki vakaro liaupsina. Galiu įsiterpti. Ir su protu sumaišę žmonėm ir siem. O dabar aš labai trumpai, va čia ir vyksta tas nuostabus procesas. Kada jūs galit kalbėti kaip Seimo nariai apie Seimą atvirai?
O jeigu jūs būtumėt visi išrikiuoti ir sulygiuoti dvi partijas, tai jūs tylėtumėt ir nieko nesakytumėt. Va čia yra esmė. Va čia yra demokratija. Pradėkim nors nuo kalbėjimo, kad kažkas pradėtų keistis. Nagli, dabar tą palaikysim pauzę, nes žiūrovas turi ir tada iš karto Naglio Puteikio didėjai įspūdžiai iš Seimo. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom. Kalbėkit, kiek labas, jūs jų paliktumėt? Labas vakaras, jeigu čia su manim kalbat. Taip, taip, su jumis, prašau, kiek jūs jų paliktumėt? Mano vardas Janina. Taip. Visada žiūriu jūsų laidą, Rūta. Man patinka publicistinės laidos. Aš norėčiau tokią pagyvenusios moters nuomonę pasakyti. Dėl Seimo narių. 40 jų tikrai yra perviršius. Ir aš turiu konkrečiai nuomonę, kokių nereikėtų. Taip. Nereikėtų tokių, kurie jau penktą, šeštą kadenciją būna. Jie nieko nepadarė absoliučiai tik tauškį. Pliurpė ir visą laiką populizmo simginėjo. Reikia šitaip daryti, kaip dabar Uspaskis savo reklamoj, kad jisai jau nemokamą transportą padarys. Dabar pasakykit, Rūtelė, kaip parėjo į Seimą Šakalienė, kaip parėjo Žemaitaitis, jos gytelė televiziją ir išnyritraukė į tą Seimą. Jie tiesiog pasiliežudus, pasismailinę pasakojo, kokie jie nuskriausti, kokie jie ligoti, kaip jie darys, kaip jų nesupranta, ką jie dabar daro į šeimų normalių vaikus atima. Jie yra ponai dideli. Ir dabar įsivaizduokim vieną moterį, kuri turi du vaikelius 12, sakykim, ir kokių 6 metų. Tai 12 ar 13 metų vaikeliui negali prižiūrėti savo sesers. O jeigu mama dirba budinti bėgamų grafikų, tai kaip jai pasamdyti tiem vaikeliam nakčiai, sakykim, kokią nors nenką. Reikėtų va šitokias, aš konkrečiai sakau, kokių nereikėtų Seimo narių. Ačiū, ačiū Jums labai. Nagli. Pavyzdį pasakysiu apie Lietuvos Seimą. Žmonės erzina teisėjai, ar ne teismai, erzina, kad nėra teisingumo. Seimas tvirtina teisėjus lygiai tokiu pačiu kulkos vaidiniu greičiu, kokiu priminėja įstatymus. Tai Šedbaras yra straipsnių publikavęs 38 kartus daugiau negu Europos Sąjungos vidurkis. Tai kodėl taip padaryta? Tokiam sraute labai lengva prakišti va tokias pataisas baudžiamojo kodekso, lengva prakišti kitokius korupcinius ar lobistų prastumtus, tiesiog tu fiziškai, nu, ta konvejeris skrenda, tu net nepastebi, kas ant jo padėta. Ir, pavyzdžiui, teisėjai, balsavimas dėl teisėjų, aš atsimenu, aš buvau jaunas Seimo narys 11 metais, galvoju, kaip čia prieš pat kūčias paskutinę valandą, kada jau Seimas turi išeiti į tarpą tarp sesijų, 6 teisėjų skirimas. Aš pasiruošiau iš Google, ištraukiau medžiagą, ten du susijęs su BSV, žmonių pinigus atiminėjo BSV naudai. Paspaudžiu mygtuką, kai priklauso, Degutienė pirmininkauja. Aš tik tai žiojasi užklaus, pasakau žodį BSV, jinai išjungė mane. Ir po to net nebeleido, aš norėjau paklausti dėl visų teisėjų, man iš vis mygtuko nebejungė. O reitingai Degutienės tuo metu jau viršio ten viršio Petrą, leisman pabaigti. Sūnus susigrįžinę pinigus, jei brolelį, Petrai, niekas nesusigrįžinė, jos sūnus, viskas, aukštumoj. Bet ne apie Degutienę, pasakoju. Aš pasakoju, kad valstiečiai atėjo ir sakė, na mes šitą konvejerį sustabdysim, lobistų karučių nebeįleisim. Žodį suteiksim visiems, teisėjus plačiai, demokratiškai su visuomenės svarstysim. O kas teikia teisėjus? Ir pažiūrėkite. Prezidentė teikia. Anksčiau buvo konservatorių Šedbaras su socdemu Sabatausku keisdavosi, dabar atsirado Širinskienė. Lygiai taip pat globojami antstoliai, advokatai šitos privilegijuotos profesijos. Bet kas teikėjas teisėjų? Seimo kas pirmininkas sako mums gražias kas kalbas. Teisėjai, kas teikia teisėjų? Oi, palaukit, skirtumas. Jūs keliat rankytę. Noriu pasakyti, kad galima, reiškia, padidinti Seimą, galima palikti kokį yra. O tu bijai prisakyti prezidentė. Paleidus, taigi pasakė prezidentė, kad su šitą metinį pranešimą, kad su teisėjais jau apsivalėm, jau nekorumpuoti. Bet paleidus šitą konvejerį, jeigu nesustabdžiu šito konvejerio, Seimo mažinimas kaip viena priemonė nepakeis. Reikia daugiau priemonių. Reikia sustabdyti šitą konvejerį. Kas jūs labiausia erzina? Aš galiu pasakyti, kodėl jūsų nemyli gerbėmieji Seimo nariai.
Aš kai pasižiūriu ir mūsų žmonės, pas mane nėra užraktų, pas mane nėra sekretorių už durų, ateina žmonės rautai. Jeigu vyksta pas jūs posėdis, pusė salės tuščios, kur jie? Jeigu aš neteičiau į darbą, mano darbiniu laikotarpiu mane išmestų iš darbo, o jums moka atlyginimus, ar jūs esat ten, ar jūs nesat, niekas nežino, kur jūs esat. Vienas dalykas. Antras dalykas, kaip galima gerbti Seimo narius, jeigu sugriovė ūkį, sugriovė pramonę, praskolino Lietuvą, apvogė pensininkus 8 metus, nepajudėjo mūsų pensijos iš šito taško ir mūsų vaikus jaunimą išvarė iš Lietuvos. Tai kaip galima, juk čia tai Seimas priiminėjo šitokius nutarimus, o savo visokius miškelius ir viską persivedė viską į Vilniaus kraštą. Tai už ką jūs mylėti, gerbėmieji? Aš galiu pasakyti, kodėl galima mylėti Seimą. Aš manau, kad Seimą galima mylėti už tai, kad jinai viena yra iš valdžių, kuri kovoja su kitomis valdžiomis ir atskleidžia tai. Nu, įsivaizduokime, ne, Seimo kažkokia dalis, prezidentė, teismai, Seimas, įstatymų kūrimai, jų kontrolė, dar kažkokie dalykai. Jeigu nebūtų skardžius, nebūtų mes sužinoję apie tą laivą. Taip, ir jeigu... Kad jisai blogai nupirktas. Taip, vat ką aš noriu pasakyti. Jeigu nebūtų naglio, būtų jeigu šito... Kolegos, taip, ką toliau jau jūs ten padarysit, tai čia jau priklauso dauguma, ten mažuma, ar dar kažką. Bet žmonės, va dabar žiūri televizorių, jie sužino tos dalykus. Ir pažiūrėkit, kada įvyksta rinkiminė kampanija, jūs apie tai irgi kalbat. Tai jeigu šitai šimt, tai yra sumažint. Tai aš sakau, bus diktatūra, bus kaip Orbanas, ar baigsis visi dalykai. Čia vienintelė vieta, kur mes pamatom Seimo, visos Seimo narių skaičių, bet pritariu. Aišku, reikia tvarkos daugiau, reikia priežiūros, reikia kontrolės, atšaukimo, reikia. Aš pritariu tam. Bet atvirkščiai reikia didinti. Nespėt sutvarkyti, didinkit darbuotojų skaičių. Da viena mintis. Čia yra mano nuomonė. Vienas konkretus pavyzdys. Žiūrėkite, kas yra. Dabar labai nesenas viešas korupcijos atvejis. Konstitucinio teismo kreipėsi, parašo advokatė, kreipimas į konstitucinio teismą konservatoriam, tie surenka parašus, kreipėsi į konstitucinio teismą ir Austėja gauna 11 milijonų eurų investicijų iš privačių fondų. Austėja Landsbergienė. Iš 11 milijonų eurų. O ir dar paskiria tos advokatės seserį konstitucinio teismo teisėją, kad jinai ruoštų bylą konstitucinio teismui. Kitas Seimo narys ar kas sėdėtų seniai, o jie dar teisė kitus. Jūs įsivaizduokit, šitokia akivaizdi korupcija ir tauta juos pamatysit rinko ir rinks. Pamatysit, kaip juos rinks. Labas vakaras dar vienam žiūrovui. Labas vakaras, prašom. Vakaras. Prašom įsijungti mūsų pokalbį. Dėl skaičiaus Seimo narių. Čia, žinoma, sumažins nieko blogo, jeigu paliksime. Čia yra lašas jūroj. Keli ten šimtai ar ten pusė milijono. Dabar jūs pasižiūrėkit rajono savivaldybose. Reiškia, kaip išpūstas aparatas. Pavaduotojai, vicemerai, ten kiekvienam kabinetai prikimšti ir nešioja iš kabinetų popierėlius. Ir tai nieks nekreipia dėmesio. O Seimo nario atlyginimas, reiškia, jis nėra didelis. Reiškia, pažiūrėkit valstybinių įmonių, reiškia, vadovų. Ir transportas valstybinis, ir viskas, ir dvigubi atlyginimai negu Seimo nariu. Seimo narys turi, kaip sakant, atstovauja mūsų veidrodis. Žinoma, ne visiems tas taikyti galima. Ačiū Jums labai. Aš noriu dar tik tai vieną labai svarbų dalyką pasakyti, kuris man iš tikrųjų kelia nerimą. Sociologiniai tyrimai nurodo labai liūdnas žinias. Dabar vis mažiau žmonių nori atsakinėti kažkokius politinius klausimus, kokia partija geresnė, kokia blogesnė. Žmonės atsiriboja nuo politikos. Vis mažiau žmonių aplamai domisi tuo. Jau jie vis mažiau ir mažiau eina susitikimus su Seimo nariais ir bando kažką jam pranešti. Kodėl? Todėl, kad žmonės netiki, kad tai gali kažką tai pakeisti. Tai atkreipkite dėmesį, per paskutinį laikotarpį vis daugiau ir daugiau atsiranda piliečių judėjimų įvairiausių, plačiai žodžio prasme. Vieni, vadinkim, ten yra kažkokie partijos paruošti, bet atsiranda ir tie, kurie visiškai nauji. Ir jų pagrindiniai yra trys dalykai. Pirmas – organizuokis. Antras – dalyvauk. Aš turim neaktyviai ir laukė, ir išorį demonstruok, ar dar kažką daryk. O svarbiausia – dalyvauk rinkimuose. Ir vat Seimo nariams
Tai aš irgi manau, yra impulsas keistis. Ir po truputį, kažkaip po truputį apsivalyti. Ir mano manimu, tai yra geras pavyzdys. Nes jeigu negrįšim prie to, kad žmonės galėtų kažkaip deleguoti, o prisiminkim seną demokratiją, vat Graikijoje, žinoma, ten buvo ribotas skaičių žmonių, bet kurioje buvo esmė, burtų kelių išrinkdavo. Kad jūs dirbsit vieną arba kitą darbą, nu kaip Seimo nariai įsivaizduokim, taip. Ir būdavo labai konkrečios užduotis, ką reikia daryti. Tai vat aš pritariu, tikrai jums pritariu, kad reikia gal grįžti prie to, kad reikia įpareigot, kad reikia kažkokios kontrolės daugiau, visokių dalykų. Gal taip kažką tai padės, nes aš dar bijau kito dalyko, žinokit, aš tvirtai sakau. Aš bijau, kad kuo daugiau mes kalbam apie tą, kas blogai, vietoj to, kad kažką keist. To dar daugiau žmonių atsiribos ir atsitrauks. Bet jūs ką tai kalbėjot, kad kalbėjimas... O dabar šitą mūsų dalykę, po kurios mes išgirsime dar daugiau baisių istorijų iš Seimo ir iš mūsų valdžios koridorių, todėl kad per Seimą, kaip per vienintelę orlaidą, iš tikrųjų mes sužinome vis dėlto kažką tai apie tai, kaip yra sprendžiama ir kas yra daroma su Lietuva. Vienintelė per šito žmonės. Per kitur neišės, ten visur užraktai ir telefonspinės. Tai dar viena nuomonė iki to laiko. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom. O jūs kaip galvojat? Aš galvoju čia dabar dėl tų narių skaičiaus Seimo. Taip. Aš manau, kad iš vis jų nereikia. Nei vieno. O kodėl? O kas tada bus? Tegu valdo ministrai. Tegu valdo ministrai. Man atrodo, berods Šveicarija yra tas dalykas. O kas, kaip jie atsiras? Mes juos rinksim? Kaip jo, mes juos rinksim, ar juos kažkas tai atves? Ne, ministrus renkam, o Seimo narių nereikia, nes mums labai prabangus išlaikymas. O čia yra oligarchinis mąstymas. Nes kiek mes pinigų, kiek... Be Smetonos nenumirsim, bet panašu, kad taip ir bus. Ir jeigu jūs iškelsit šitą idėją į kokiam nors referendumą, jinai gali dar turi šansų laimėti. Sutiksime po trumpos pertraukos. Na ir kaip mes manote, apie ką mes šnekėjome šitas kelias minutės, kol jūs žiūrėjote reklamą? Mes kalbėjomės apie jūs brangiai, apie jūsų trumpą atmintį. Šau. Ne, tikrai. Jūs stebitės, ane? Jūs čia muša rinkėjai, bet jūs norite jiems kažką tai pasakyti tokio esminio. Esmė yra tame, kad jau Seimas jau senai nebesiejamas su... dariniu, kuris turi nors bet kokią žmonių pagarbą. Mes jau tapome kaip parazitinė institucija. Dar daugiau, mūsų jau atskiria nuo demokratijos. Jau žmonės yra sutinkę, geriau tegul valdo vienas tą valstybę. Baigiam su tuo Seimu. Su juo tik tai problemos yra. Tai savotiškai, kiek mes pasistumėjome nuo Rusijos žmonių, kuriems ten nuo ryto iki vakaro kala į galvą, kad Putinas vienintelis ir nepakartojimas yra. Mes su savo darbu Seime padarėme tai, geriau už Putino visą propagandą, kad žmonės dabar sako, mums tik reikia vienintelio gelbėtojo. Dabar, jeigu kalbame apie pretendentus į prezidentus, kurie prisidėjo krizės metu vidury baltos dienos papjauti pensininkus? Be jokių ceremonijų sumažino pensijos ir pasakė, jums nepriklauso, mums reikia gelbėti valstybę. Ir konstitucinio teisėjus. Ir kas atsitiko? Atsitiko tai, kad dabar tie, kurie prisidėjo, kad ir ponė prezidentė, su visa pagarba jai tikrai jinai daro viską, kad valstybė būtų mūsų stipri ir galinga. Kabut. Nes prezidentė lygų valstybė, prezidentui lygų valstybės laisvė. Bet su kieno palaiminimu buvo sumažintos pensijos. Su kainuo palaiminimu buvo pasirinkta skolintis dvigubai brangiau negu Latvijai. Su jos. Su trigubai brangiau. Bet... O žiūrėkit, kas, Rūta, daug man pratesti. Aš vis tik su Povilui pasakysiu. Tie, kurie muša, didžiausias kraudas padarė valstybei, jie labiausiai gerbiami. Štai, žiūrėkit. Jūs pavydėt Šimonytei? Pavydžiu galbūt Šimonytei. Grožio žiūrėkit, talento. Jos praeitos kadencijos metu, kai sako, uždaryti du bankai. Snoro bankas ir Ūkio bankas. Palaukit kas ją. Kodėl jų nesanavo? 4 milijardus eurų prarado litų. Litais tada buvo. Praradom per Snoro banką, kiek per Ūkio banką, tiksliai neatsimenu. Geras šeimininkas investuoti kokią porą milijonų litų, jeigu reikėjo,
atstatytų tą banką ir brangiai parduotų arba padarytų valstybinių komercinių bankų. Kam o nereikėjo Skandinavijos bankam, reikėjo atiduoti visą rinką. O jie pasirodo, kaip dabar aiškėja prieš kelias dienas, nešventi. Taip pat plauna pinigus. Tai, vat, kai sak, o jie dabar konservatoriai, kur padarė milijardinę žalas, vėl uždarydami šitus bankus, jie yra mylimi tautos. Demokratija pati blogiausia valdymo forma, bet žmonėje nieko geresnio dar nesukūrė. Banalybėm, tai mes taip, tai yra pati didžiausia tam banalybė. Bet čia mes... Čepaivo citata? Ne, čia ne Čepaivo, čia Čerčilio yra. Petkos. Vis tiek, Vinstono Čerčilio. Bet vis tiek mes puikiai ten suprantame, visos institucijos, kurios neturi opozicijos, tai yra... Tos turi aukščiausią reitingą, kaimynėse ten valstybės ir taip toliau, aš nevardysiu visų, bet mūsų problema yra ta, kad parlamentą įvelia į smulkmenas, už didelius pinigus, padaro viešąją nuomonę, o dideli ten darbai, visi į pinigus už independence, kurie keliauja į Bermudus, dujas, bankai, paskolos, kurie, na, sakykime, uždeda naštą, mums dar iki 22 metų dar mes turėsime 5 milijardus ten gražinti ir dar plus palūkanų 2 milijardus. Visi yra nematomi, kaip po šydų. Todėl, kad parlamentinės kontrolės nėra, aš manau, didžiausia tai problema ir tas paliekama plėšikavimui ir todėl žmonės pyksta ant parlamento. Ne dėl įstatymų to konvejerio, o dėl parlamentinės kontrolės nebuvimo. Nagli, jūs kuriat problemas, jūs jų nesprendžiat. Seimui atneša Greta, Antstoliai, Mindaugas, advokatai, jiems palankius sprendimus. Visos. Seimas, negalvodamas, nežiūrėdamas arba nespėdamas tos sprendimus priima, tada varšai žmonės nuo to antstolių nežmoniškų įkainių kenčia. Ir iš tikrųjų mes, Seimo nariai, turime štai atsiprašyti, nors čia sėdintis nebalsavo štas lobistų pataisas, bet aš noriu paskutinių įvykių fone. Vienas toks keistas dalykas. Seimas priėmė įstatymą, kad bylas atrenka kompiuteris. Bet dabar iš to, ką mes skaitome apie suimtus teisėjus, aiškėja, kad ką Seimas be priimtų, vis dėlto ne kompiuteris atrinkinė. Nes kyšiai buvo nešami visą laiką tiem patiem teisėjams ir kažkokiu stebuklingu būdu tas bylas gaudo. Kompiuteris gal čia pavardė yra žmogaus. Tai kompiuterio viduj, kompiuterio viduj sėdė advokatai, kuriems Seimas yra nas ir užpraeitas ir šitas ir toliau kūrė auksinės gyvenimo sąlygas kitų žmonių sąskaitą. Tai va šita prasme Seimas iš vienos pusės kaltas, iš kitos pusės. O kaip tie teisėjai sugeba apeiti mūsų priimtus įstatymus? Ir vieną sakinį. Aš žiūrėkit dėl antstolių. Kiek kartų siūliau, kad antstolis negalėtų savo pasiimti daugiau negu 10% išieškamos sumos. Nuo 100 litų eurų tai yra 10 eurų, nuo 10 eurų eurą, kaip nuo 1000 eurų. Ir atmeta visus tos įstatymus. Aš noriu labai svarbų dalyką pasakyti. Tai vat aš labai džiaugiuosi, kad dalyvau šitą laidoj. Nusiplovėm, tai dabar ką reikia? Stiprinti Seimo kontrolę ir tegu ateina nauji judėjimai. Tegu ateina naujos partijos, tegu keičiasi. Ir atvirkščiai reikia stiprinti demokratiją. Ir aš pritariu tam, kad daryti galimybės daugiau papultų. Pasiltumėt Seimo, jeigu jo neliktų, būtų viena kieta ranka? Ne, negali šitai būti. Seimas turi būti, bet ir tai netokis, kaip yra dabar ir kaip jisai tvarkosi tam Seime. Juk šita, nu vat... Bet išsirenka žmonėm patinka tokie. Ne, krizė buvo visame pasaulyje. Bankai tą krizę padarė. Ir Lietuvoje buvo krizai, bet visas pasaulis skolinosi iš valiutos fondo už 2-3%, o mūsų mylimieji pasiskolino po 9%. Bet ne Seimas? A? Bet ne Seimas, o kas skolino? Taigi pritarė tam Seimas, o kas pritarė? Ar ne Seimas pritarė? Gini viena Šimonytė, palaukit. Ne, nebūtų jokių skolinimus. Tai aš nežinau, ką ten pasakė prezidentė, bet klausykit, čia yra nusikaltimas. 9-10%. Aš tai jau nedagyvensiu. Bet išrinks Šimonytė. Išrinks, Kubilių išrinks. Jie toliau bus. Išrinks. Bet jie ateina pensininkų, kurie myli juos. Čia yra nusikaltimas, bet man gaila mano vaikų ir anūkų, kad jie šitų vat, su protingųjų skolas mokės iki gyvos galvos. Vat ko man gaila. Mėlėjai, lygiai po savaitės mes čia susirinksime aptarti didžiosios rinkimų intrigos. Vienas iš tų intrigų momentų buvo tas, kad į tuos teismus, kur pagaliau Dalia Grybauskaitė, na, kaip akcentą savo prezidentavo pabaigai, pasodino ten, nežinau, kiek ten tų teisėjų skaitant aukščiausio teismo, vis dėlto
Vilius Karalius, kontrabandos karalius, į tuos teismus atėjo laisvom rankom. Ir mes sužinojom, kas čia veikia. Ir mes kalbėsime apie teisingumą Lietuvoje. Ar čia jau yra tas lūžis, ar vis dėlto teisus tie, kad čia yra rinkimai. Bet prezidentė Seime metiniam pranešime pasakė, kad galų galę teismai apsivalė. Seime. Visą tai mes aptarsime po savaitės. Likite su Lietuvos ryto televizija. Viso gero. Nematė.